Labadiena visiems mums žiūrintiems Lietuvos nacionalinės Martino Mažvydo bibliotekos YouTube kanale ir bernardinai.tv. Šiandien mes esame išskirtinėje vietoje Vilniaus Šventojo Jono Pauliaus antrojo parapijoje, naujai įsteigtoje, ir tęsiame pokalbį apie Joną Paulių antrąjį ciklą. Ir šiandien turime ypatingą svečią, buvusi Lietuvos užsienio reikalų ministrą ir ambasadorių prie Šventojo Sosto Algirdą Saudargą, su kuriuo ir norėsime pasikalbėti apie jo įspūdžius einant šias pareigas, susitikimus su Jonu Pauliumi antruoju ir kitus tikrai svarbius klausimus susijusius su popiežiaus veikla. Galbūt prisimenate, kokios buvo apskritai visuomenėje reakcijos, kai paaiškėjo, kad taip netikėtai popiežiumi tapo lenkų tautybės žmogus iš komunistinės šalies, staiga tampa Vatikano vadovu. Ta, ir ne visai taip, kad mes negreit sužinodavom. Mes klausėm, na, kaip čia dabar pasakyti, vadinamosius balsus, Amerikos balsas ar kokiam kitom kalbom būdavo. Ir Vatikanas, Radio Vatikano, nu, kartais labiau trukdydavo, tuo metu būdavo trukdžiai specialiai leidžiami sovietų. Bet buvo galima girdėti ir per tuos kažkokią laidą mes išgirdom, kad išrinktas būtent lenkas popiežius, Vojtyla dar taip, kaip tai lietuviški tokie kažkokie sąskambiai, nors gal turbūt lingvistiškai ir nepagrėsti, skambėjo visiems kažkoks matyti lūkestis, kas čia, kur čia, kaip. Ir tas įspūdis be abejo, pas mus buvo lygiai tas pats, turbūt, kuris buvo vakaruose, tik tai jis kitaip buvo patiriamas. Nes dabar, žvelgiant analizės tų laikų jau ir retrospektyviai, ar dar jam ir gyvenime esant, kada jau buvo rašoma apie tą jo pontifikato reikšmę, kas, kodėl, kaip jis buvo išrinktas, tai analitikai, apžvalgininkai, jie vieningai turbūt sutaria, kad toks pagrindinė charakteristika, tuomet galų gale niekas, ar mažai kas pažinojo, kas taip yra asmuo, kas taip yra žmogus, štai išrinktas pagrindinė charakteristika tuomet buvo, tai būtent žmogus iš už geležinės uždangos. Tai be jokios abejonės mums irgi tai buvo ta pati žinia. Štai bet mes buvom šiapus tos geležinės uždangos, buvo išrinktas, aiškiai, Romos popiežių, ypač tokiam krašte kaip Lietuva, katalikiškas kraštas, tai padarė tikrai stiprų įspūdį. Ir dabar man sunku pasakyti, laiko prasme vėlgi, ar jau buvo, bet jau buvo matyti judėjimą ir Lenkijoje, solidarumo, ten kada, kur kas buvo atsiradę, nes pati ta kulminacija po keliarių metų po to atėjo Lenkijos, tai mes jau irgi jautėme į kitą pusę, kad Lenkija brūzda, kad Lenkijoje kažkas vyksta. Ir, aišku, Lietuvoje tuo metu viskas buvo taip pat, na, kaip sakant, nusistovėjo tą, gal, sakytume, pogrindinė rezistencija, kuri neturėjo tuo metu dar jokių šansų įgauti kokias nors viešas formas. Va, o Lenkijoje jau tas buvo regėti ir dar kartą sugrįžtant prie to, čia dabar laikia sunkumą pasakyti, bet aiškiai, apie popiežiaus išrinkimą mes sužinojom iš radijo, aiškiai, tai pakankamai greitai, o Lenkijos įvykius, mes kaunietis, stebėjom apskritai tiesiogiai per televiziją, nes Suvalkose buvo pastatytas, ir vėlgi nepasakysiu, kuriais metais, bet maždaug tas laikotarpis buvo, kada buvo pastatytas retransliatorius, tai buvo galima, dažnis buvo toks, kad tokios reikėjo gana didelės antenos ir tos antenos dykdavo ant visų namų ir visi žiūrėjo Lenkų televiziją. Irgi kartais nelabai geras buvo vaizdas, bet visi labai godžiai
buvo nukreipę akis į šitą langelį. Tai iš ten informacija plūdo apie solidarumo įvykius po to. Aš tai tas, mes buvom tame sraute tų įvykių. Štai čia berods 78 metai, ar ne, ir tada, kaip tik, nu, paskaičiuokim, dešimtmetis buvo lykęs iki Anos Mirabelis, iki 89 metų visų įvykių Rytų Europoje. Bet tai mes tą jautėm, atsimenu, aš buvau taip įdomu, kaip dėstytas matematikos Žemėsko akademija tuo metu vadinosi, buvau kolchozę su studentais. Ta sužinojau. Mes ten, kaip sakyt, būdavo tokie renginiai paprastai pasitelkiami studentai į tuos kolūkius, kolchozus sovietinius, kad surinkti derlių, tai dėstytojai turėjo prižiūrėti jas. Tai atsimenu, ten atėjo ta žinia. Ir visi taip su tokiu labai susidomėjimu ir dėstytojai, studentai tą žinią priėmė. Ir su smalsumu tokiu, o kas iš to galėtų išėti. Tai viename tekste esate popiežiaus Jono Pauliaus antrojo išrinkimą pavadinęs svarbiu vilties ženklu. Tai kiek tas vilties ženklas buvo svarbus Lietuvai kovojant dėl nepriklausomybės, tas būtent pastiprinimas iš popiežiaus, ta nuolatinė žinia dėl to, kad Europa turi abiem plaučiais kvėpuoti ir turi būti pokyčiai? Tai turbūt tai buvo tai, ką ir pasakė Jonas Paulius antrasis, kada jis pasakė, kaip čia pažodžiu irgi gal nepasakysiu, bet kad ta tylinti, ta užčiaupta burna bažnyčia dabar turės savo, kaip sakyti, atstovą, kuris kalbės, kurio jau neužgniauši, neužčiaupsi ir kuris, na, neformaliai, neabstrakčiai, ne iš kokių pasakojimų, bet pats savo gyvenimu žino, apie ką kalba, ir tą mes žinia vieni jo išrinkimus suvokiam. Jisai po to ją tik tai pats paskelbė, pats susiangažavo, pats patvirtino tą, kad jisai kalbės už tą bažnyčią, kuri yra sovietinio teisinio režimo priespaudoje. Bet mes tą be abejo suvokiam iš karto, tai manau, kad vienas pagrindinių tos vilties tokių, no, argumentų ar sandų. Tai jums net du kartus tokiam sudėtingom istoriniam aplinkybėm teko vykti į užsienį, galbūt su ta mintimi, kad gali tekti sudarinėti egzilinę vyriausybę, tai sausio 13-osios laikotarpiu ir per pučą Maskvoje. Kiek tuo laikotarpiu, tais pačiais sudėtingiausiais etapais, kada jau buvo paskelbta nepriklausomybė, kiek tuo laikotarpiu būdavo kontaktų ir palaikymo su Vatikanu? Tai jau buvo kitas laikotarpis, nes kai paskelbėm nepriklausomybę ir prasidėjo konfrontacija su sovietiniu režimu, tai jau buvo mūsų realybė, mūsų kasdienė realybė. Jūs paminėjot tos atvejus po sausio 13, po to pučas. Tai jau buvo įvykiai, kurie vyko čia ir dabar mūsų žemėje. Ir tuo metu tai dominavo mūsų visas mintis. Ir man buvo svarbu tuo metu, kas kur ką pasitelkti, tuoj pat tučtojaus, kas galėtų padėti. Tai buvo tiesioginiai kontaktai ir su rusais, su oponentais galbūt sovietinio režimo. Visų pirma, tai Borisas Jelcinas, kuris atsisakė bolševikinės praeities ir, kaip sakant, nukirto faktiškai politinė prasme, nukirto savo ryšį su bolševikais, su bolševikiniu režimu, ir tai buvo pagrindinė konfrontacija. Štai ten buvo didelės jėgos tuo metu įsijungusios. Va, ir todėl, tuo metu, pavyzdžiui, man išvykus po sausio 13,
kada buvau deleguotas dirbti užsienį, dar naktį prieš prasidedant sausio įvykiams, tai aš susitikau su įvairių šalių, su, mane priimdavo, per ne paties pagrindinės duris, ar kaip tas neturėjo reikšmės, nes visi išklausydavo, norėjo žinot apie padėtį, tai Vatikano atžvilgiu aš susitikau būtent su eminencija Bački, kuris tuo metu buvo pronuncijas turbūt, nes tai nėra katalikiškas kraštas Niderlandas Hagoje, atsimenu. Tai mes su juo turėjom susitikimą šito metu ir tie visi dalykai buvo aptariami ir aišku, tuo metu mums buvo svarbiausia jau pats paveldas istorinių ryšių su Vatikanu, jų nepripažinimo politika, kuri be abejo tuo metu ir tęsiasi, bet aktualiai kažkokius žingsnius tuo metu daryt mūsų įvykiuose, tai mes vis dėlto kreipiamės į Europos lyderius, į Jungtinę Amerikos valstybę. Tai 1991 metų rugsėjo 30 dieną formaliai atkurti Lietuvos ir Vatikano diplomatiniai santykiai, nors ir pasirašant, kiek galima rasti dabar atsiliepimų tų, kur dalyvavo, tai visi traktavo tiesiog kaip formalų veiksmą, nes realiai tie diplomatiniai santykiai tarsi turėjo vis tiek tęstinumą sovietmečiu. Galbūt atsimenate, kaip tas pats procesas diplomatinių santykių atkūrimo vyko? Tai turbūt turėčiau atsakyti, kad būtent neatsimenu, todėl kad tai buvo iš tiesų, kaip jūs paminėjote, techniniai dalykai. Čia reikia kokio teisininko žinovo paklausti, kaip čia iš teisinio taško, koks ten žingsnis ir kaip jisai turi būti traktuojamas. Todėl, kad po pučo tuo metu, kada jau sužlugo bolševikinis režimas galutinai, bet dar kurį laiką Gorbačiovas buvo ir laikė Sovietų Sąjungos regimybę iki gruodžio mėnesį 91 metų, kada jau Jelzinas perėmė, sukurdamas savo tą darinį nepriklausomą valstybės sandraugą, faktiškai pasitelkęs Rusiją, Ukrainą ir Baltarusiją, Kazakstanas, kiti prisijungė. Tai šitam laikotarpį viskas atsidarė duris ir tenais iš esmės eilė stovėjo prie diplomatinių santykių atnaujinimo, užmezgimo ar kaip jie tenais besivadintų. Todėl, kad tas istorinis paveldas arba pozicija, laikysena tų valstybių, kurios bebūtų Europoje ar kur nors kitur pasaulyje, jinai aktualizavosi ir tiesiog tai buvo formalumų sutvarkymai. Man pačiam teko, sakysim, dar, nors jau Sovietų Sąjungos buvo paskutiniai mėnesiai, bet atkurti diplomatinius santykius su Sovietų Sąjunga. Tas buvo rugsėjo mėnesį, reiškia, Maskvoje buvo Europos saugumo bendradarbiavimo konferencijos renginys. Ir tenai su sovietų pareigūnais mes pasirašėm diplomatinių santykių atkūrimą, reiškia, mūsų atstovas, kuris visą laiką ir buvo Egidijus Bičkauskas Maskvoje, jis nerezidavo, jisai tapo ambasadorium ir taip toliau. Tai štai visi tie dalykai susirikiavo, skaitant ir be abejo ir santykius su Šventojo Sostu. Nes, kaip minėjau, reiškia, svarbu buvo, reiškia, istorinis šitas nepripažinimo politika, kuri, tarp kitko, jinai vėliau šiek tiek dirbdamas Vatikane pasižiūrėjau tos jų dokumentus, žinynus, kaip tas atstovavimo laipsnis silpo, reiškia, statusas to atstovo, tai netekdavo, kaip nuo kokios, sakytume, žinot, nuo kokio paminklo nulūžta pagabalėlį to, nes laikas, spaudimas iš visų pusių tas politinis, bet Vatikanas vis dėlto išlaikė šitą
Gimtasis sostas išlaikė, reiškia, diplomatinę sąjungą, išlaikė atstovą, jis buvo, dalyvaudavo kokiuose nors renginiuose, tokiam ar kitokiam protokoliniam ar dar kokiam nors lygmenyje. Tai šitas buvo svarbu, nes tų buvo likę vos keletą Jungtinėse valstybėse, Jungtinėje karalystėje, ten dar kur nors. Ir štai tas išlaikytas per mūsų korpusą egzilėje, kuriam vadovavo, tarp kitko, irgi Bačkis tėvas kardinolo, buvo štai šitie ryšiai, šitas buvo labai svarbus. Tuo metu, kada jau vyko sąjūdžio inicijuotas tas visas įsivadavimo vyksmas ir griūtis Sovietų sąjungos, viskas vyko čia. Viskas sprendėsi čia. Čia žmonės gynė parlamento rūmus, čia atmušė tas visus OMONO užmačias ir visų apsišaukelių. O po to, reiškia, kada atsidarė formalumai, tai jie buvo greitai pasirašomi, važiavo ir karaliai, ir prezidentai, vizito, ir buvo tvarkomi dokumentai. Mes kūrėm savo diplomatinę jau tarnybą atvirai. Ir štai tada tik tai po to jau sugrįžom prie santykių iš tikrųjų peržiūrėjimo naujoje šviesoje su šventoje sostoje. Tada vėl iškilo mums labai svarbus dalykai. Tai neseniai minėjome 27-asias popiežiaus Jono Pauliaus antrojo vizito Lietuvoje metinės. Kas jums labiausia pačiam išlikė atmintyje iš to vizito? Šito vizito man mažiau yra asmeninių įspūdžių, nes tada man pareigų nebuvo kokių atlikti. Dalyvau bendruose tik tai renginiuose, ar Seimo rūmuose, ar kur kitur. Tai buvo jau, aišku, tai mūsų valstybės, mūsų tautai buvo didžiulis įvykis. Sakyti, istorinis, ką jau čia kalbėt. Ir manau, kad tai buvo labai svarbus ir Jono Pauliaus antrojo, aš, pavyzdžiui, nežinau, ar kaip sprendimas buvo tuo metu priiminėjimas, nes tuo metu nedalyvau, kada paskirti datą, kada kaip derinti. Be abejo, mes, kol dar buvome valdžioje 92 metų pabaigos, tai mes kvietėm ir žiūrėjom, derinom, kada būtų galėtų atvykti. Bet jis būtent atvyko ir manau, kad čia nesunku atpažinti iš paties įvykio, kad tai buvo jo mintis atvykti, kada jau Lietuvos žemė paliko paskutinis, nu, turbūt simboliškai reikia sakyti, fiziškai ten tų kareivių buvo kažkur, bet faktiškai kariuomenė buvo išvesta, okupacinė kariuomenė, kuriai, beje, Lietuvoje niekuomet nebuvo joks teisinis statusas suteiktas ir gana sunkiose darybose pavyko tą išlaikyti. Jie, kaip atvyko nekviesti, taip ir, aiškiai, paprašyti išvyko. Ir, aiškiai, čia pat štai šventasis tėvas atvyksta ir simboliškai pabučiuoja žemę, kuri jau be okupanto. Va, tai manau, kad štai ta visa simbolika labai aukštai iškyla istorinėje atminty. Va, ten tie, kaip sakant, kokie nors personaliniai įspūdžiai jie nublanksta. Kaip apibūdintumėt Lietuvos santykius su Vatikanu tuo laikotarpiu, kada ėjote užsienio reikalų ministro pareigas? Kiek būta tokių ryšių, kontaktų, kokie galbūt svarbiausi klausimai buvo sprendžiami? Tai čia turbūt jau reikėtų kalbėti apie du laikotarpius. Antrą kadenciją, 96-2000 metų, kada mūsų partija buvo valdžioje. Ir taip, tai galiu pasakyti, kad mano politiniai dienotvarkė, reiškia, planuose, grįžus į
Nu, ta prasme, grįžus, aš buvau 4 metus opozicijoje, bet buvau prieš tai buvęs užsienio reikalų ministru. Grįžęs į įstaigą, aš paprašiau dokumentus, na, tarp kitų klausimų, dėl atnaujinimo na, sutarčių, kaip jas bebūtų pavadintos, konkordatas ar, reiškia, kokias tai sutarčių paketas. Ir mes iš karto pradėjom šito dirbti prie sutvarkymo, ar sakytum tokio, ja, su šiandieninimo atnaujinimo mūsų ryšių su šventojo sostu. Manau, kad tas buvo svarbu, nes laikai buvo gerokai pasikeitę ir prasidėjo gana, sakyčiau, nelengvos derybos, todėl kad, ta prasme, mes atstovavom Lietuvos valstybę, bet Lietuvos valstybė Respublikos Seime buvo įvairių politinių jėgų, jos turėjo būti atstovavimas, įvairios nuomonės atstovavimas. Ir štai tai derybų delegacijoje buvo atstovavimas ir tokie klausimai, ypač švietimo, štai mokyklų ir panašiai. Buvo suskirstyta keliomis sutartimis ir manau, kad spėjome per tos 4 metus iki 2000 metų darbą pabaigti. Tai buvo, manau, kad svarbus, kur dirbo jau žmonės, tos delegacijos darybininkai atliko tikrai didelį darbą, suderindami, nu, su kuo dabar ir gyvename, tiesą sakant. Mhm. Tai eidamas užsienio reikalų ministro pareigas ir vėliau jau tapęs ambasadoriumi prie Šventojo Sosto, berods esate rašęs apie 3 susitikimus su Jonu Pauliumi II, tai kas būtent iš jų labiausiai yra įsiminę? Iš tiesų, Jonas Paulius II buvo labai atviras, aiškiai, visam pasaulis atviras, mes jau žinom, jo, čia turbūt apie jį buvo daug kalbėta, kurie geriau ištyrė, jo yra visą veiklą, visam pasaulį, jo vizitą, jo kelionės, bet jis buvo ir asmeniškiam ryšiam labai, labai toks atviras, nes, ką noriu pasakyti, nes šiaip asmeniai tokių audiencijų ministrams retai suteikia šventasis tėvas, paprastai jisai audiencijos būna valstybės galvos. Prezidentams, premjerams turbūt? Na, premjeram gal taip, aiškiai, taip gana sakyčiau, šiaip rezervuota ir po to, vat, vėlesnis Benediktas ir prieš tai matyt, iškia, buvo žymiai siauresnis spektras tų tokių tiesioginių asmeninių ryšių. Todėl ir man aš buvau vizito, gal buvo 98 ar panašiai metai į Italiją ir kartu prie Šventojo Sosto. Tai tuo metu suteikė audienciją ir buvau susitikęs, jisai dar buvo. Tai lyginant po to, kai man teko jau susitikti, kada aš įteikiau kredencialus kaip ambasadorius, tai ambasadorius priminėja šventasis tėvas. Ir tai, tarp kitko, ne visų šalių asmeniškai, kitų po keletą, kai sudaro grupelės. Va. Nes diplomatinis korpusas pakankamai didelis yra prie Šventojo Sosto, jie šiais laikais jau keičiasi, kaip ir anksčiau galbūt ilgus metus tarnauja prie vienoje vietoje, dabar jau keičiasi, kas 4 metai ten plus minus. Tai jau tada, kai buvau sutikęs tą trečiąjį turbūt kartą, tai jisai, nes jis kitais metais jau už gerą pusmečio ir mirė, tai jis jau buvo labai sunkioj lygoj, sunkiai sirgo, bet galiu paliūdyti, reiškia, jo protas buvo šviesos, kaip sakant, abu kartus, tik tai jau kūnas sunkiai klausė, o štai tą pirmą kartą jisai iš tiesų labai domėjasi, be abejo, jau nebe tie laikai buvo, kada jį buvo išrinkę, bet jis labai domėjasi Lietuvą ir
apskritai va, šito regiono, suprantama. Ir iš esmės, kuo taip galima būtų išskirti, tarkim, iš kitų susitikimų, ar, tai pats nebuvo jokio formalumo. Buvo protokolas visas su savo, sakysim, kiek reikėjo, ten žygiavimai su kompalydom ir ten šveicarų guardiečiais, tarkim, bet asmeniškam pokalbė, tai būtų konkretus pokalbė apie konkrečius dalykus. Va, ir tuo jisai būtent pasižymėjo, kad, na, galite įsivaizduoti, kokia jo dienotvarkė, kokia jo apriptis reikalų. Ir, reiškia, čia susikoncentruoti kiekvienam atėjusiam, reiškia, į jo reikalus, tai reikia ir pasiruošti tokiam susitikimui, jeigu tu nori, kad tai nebūtų pokalbis, o nebūtų tik tai koks protokolinis susitikimas bendrai žodžiais. Tai jis iš tiesų sunkiai dirbo tokį intelektualinį darbą, matėsi, reiškia, iki pat mirties faktiškai. Tai aišku, prieš tapdamas ambasadoriumi prie Šventojo Sosto turėjote savo kažkokį įsivaizdavimą ir apie tai, kaip veikia Vatikano tarnybos ir savaime suprantama jau tam tikrą nuomonę ir įspūdį apie popiežių. Tas laikotarpis, kuri iki jo mirties, kai jums teko ten dirbti, buvo gana neilgas, bet galbūt kažkas pasikeitė ir tame jo matyme, būnant taip šiek tiek arčiau, jau dirbant Vatikane, nors ir tiesioginių tų susitikimų, kaip ir minėjote, tas vienintelis buvo. Kad, manau, kad ne, nes tuo metu, kai 98 metais, tuo laiku pabaigoje amžiaus, tai aš tai buvo dienotvarkiai mums svarbus dar dalykai, buvo dar nesutvarkyta sutartis, atnaujintos į naują epochą, tai buvo tokių ant stalo labai konkrečių dalykų, kurios reikėjo pabaigti spręsti. O iš tiesų po to jau, reiškia, kai teko atstovauti Lietuvą prie Šventosios, jau kaip ir jie buvo jau sutvarkyti. Reiškia, reikėjo buvo sutvarkyti, buvo jau, kaip sakyti, labiau nuobodoki, tokie kasdieniai, galėjom tik tai džiaugtis gražiai besivystančiais santykiais, kokiais kultūriniai plotmei ar ką. Ir iš tiesų atsimenu, kad tuo metu mes, reiškia, jau buvo 2004 turbūt metai, 2004 pabaiga, mes kalbėjom apie Ukrainą. Jau, reiškia, tuo metu Lietuvoje nebebuvo tokių aštrių klausimų, kad vertėtų apie tai aptarinėti, o jis domėjosi labai ir buvo iš tiesų įsigilinęs reikalas tuo metu, va, kilo Ukrainos. Ten buvo tokia krizė tuo metu, kaip tik atėjo ir iškai jisai labai ir buvo įsigilinęs į tematiką, nors, kaip sakau, jau lyga į labai smarkiai slėgė. Tai štai galima sakyti, mes dalinomės mintimis apie bendrus Lietuvos ir turbūt Lenkijos, galima pasakyti, bet pačių Šventojo Sosto reikalus. Tai ar būtų galima kažkaip pabandyti išskirti, jeigu mes kalbėtume daugiau apie tą politinį vaidmenį, tokį dalyką kaip Jono Pauliaus antrojo užsienio politika ir jos pagrindiniai bruožai. Ir ypač galbūt Europos vizija. Mato, čia jau, manyčiau, labai platus ir gilus dalykas. Čia galima būtų viena per kitaip. Čia žmonės, kurie gilinasi, analizuoja, kaip tai tą sutvarko, tas mintis. Ir tai norėčiau tik tai tiek pasakyti, kad jeigu tokiu labai apibendrintu būdu, nes jeigu jisai, jo paties išrinkimas, kaip ir va prisiminėm, kad daugeliu buvo tai pagrindinis dalykas, štai iš anapus geležinės užangos išrinko žmogų. Tai irgi yra užsienio politikos tematika, teisingai.
Tai noriu pasakyti, kad jisai iš tiesų jis užėmė šias pareigas ir iš tiesų jis ir tuos lūkesčius, kurios va štai ryšim su tuo faktu, kad jis yra iš Lenkijos, iš ten, irgi savo pareigą atliko ir Lenkiją važiavo ir iškai, jo labai reikšmė buvo didelė, netgi pasakysiu, ne kad paragint pakelt Lenkiją, bet priešingai išlaikyt ją, išsaugot nuo netgi nuo kažkokių tai pernelyg greito ar pernelyg staigaus tragiškos baigties, nes daug labai teisingai sako, užteko kokio nors, sakysim, gesto ar kvietimo pirmin, reiškia, Lenkiją nuverskit okupantus popiežiaus ir būtų, nu, kaip sakant, liepsna uždegęs didžiulė, galbūt tragiškai, reiškia. Ten noriu pasakyti, kad jisai aiškiai jautė, kad jis turi didžiulę įtaką ir tą reikia labai, labai išmintingai ir tikslingai valdyti. Tai ta jo užsienio politika buvo labai subtili ir reiškia, šito klausimu, tuo ženklu, kurio visiems pasirodė, kad jis yra išrinktas, kaip ir taip buvo teisybė. Bet, ką aš noriu pasakyti, jisai tuo neapsiribo. Jis užėmė pareigas pasaulinės, viso pasaulio. Jo dabar, reiškia, kaip sakyti, parapija tapo visas pasaulis, visa žmonija. Ir štai jo politika buvo visur. Ir Lotynų Amerikoje, ir sakysim, ir Rytų Azijos, tolimųjų rytų atžvilgių, ir islamo atžvilgių, ir be abejo ortodoksų, reiškia, jau neimant santykių su sovietiniu režimu, bet ir, reiškia, su pačia ortodoksų bažnyčia, kuri po to keitė savo santykį su valdžia, kada ir išsilaisvino, reiškia, nuo bolševikinio paveldo ir pati Rusija. Ir dabar mes matom tą patį jau besikeičianti ar tebesanti ant panašių bėgių ar toks bažnyčios padėti. Va, štai čia tik keletą minutų, Afrika. Tai va, prašau, kas gali apriepti dabar šitą jo užsienio politiką. Reiškia, tai, man atrodo, pagrindinis tai yra dalykas, kad reiškia, jis kaip ir išrinktas ir būtent to santykio su pasauliu požiūriu atrodė, kad štai jis iš tenais išrinktas ir jis tą nesikratė ir pasiėmė tą, bet kaip ir įspėjo ar pakvietė greičiau nebijoti visus dar savo pačių prisistatymų. Jisai pakvietė ir jo nebijoti, ir visiems nebijoti pasaulio, ir nebijoti taip pat ir tikėjimo, savo tikėjimo atvert. Iškiai, labai, labai platus, tai štai tame nebijokite buvo ir didelė irgi didelis atspalvis ir užsienio politikos, be abejo, jis buvo irgi tenais nukreipta. Taip kad aš pats, ką nors išanalizuoti, čia sudėsit dabar į kažkokią schemą jau užsienio politiką negalėčiau, bet būtent man toks įspūdis yra lygęs, kad jis iš tikrųjų visą irgi šventojo sosto užsienio politiką iškėlė į tokį, nu, į kitą pagreitį, galima taip kiekybiškai pasakyti, nes pats judėdamas po pasaulį to sujudindavo žmonės ten, kur atvykdavo. Jis labai mokėjo kalbėti ir valdyti auditoriją, milžiniškas, milijoninis kartais auditorijas. Lotynų Amerikoje, kur buvo tokios milžiniškos įtampos, ta vadiname silaisvinimo teologija, nu, iš tiesų tokiose sunkiose socialinėse sąlygose ir korumpuotose valdžiose žmonės buvo tikrai labai sujaudinti ir daug dvasininkų negalėjo
sakant, žiūrėti į tai pro pirštus, įsitraukdavo. Tai jis ir tos dvasininkus bandė apsaugoti nuo kokių nors nukreipimų į šalį ir minioms sakydavo silencio ir vienu savo žestu suvaldydavo, pasakydavo tą, ką nori pasakyti, išvengdamas kokio tai bereikalingo triukšmo ar šurmulio. Tai jis asmeniškai įsitraukė į tiesioginę tą užsienio politiką, taip galima pasakyti, ir jo tai labai gyva ir reali ta užsienio politika buvo. Tai tokiais brožais aš galėčiau pasakyti. Ir tada turbūt jau baigiant, kokias jo asmeninės savybės labiausiai jų žavėjo? Žinot, tai būtent asmeninės sunku yra kalbėti apie tokį asmenišką, kada kalbėjo apie žmogų, kuris yra neša tokią naštą, milžinišką pasaulyje, tokios atsakomybės naštą. Bet manau, kad turbūt vis dėlto sunkiausia išlaikyti tokiom sąlygom, tokiom aplinkybėm yra tą, nu, išlaikyti tiesą žodį. Va, ir tai išplaukia iš asmenybės visada. Va, tai jisai tokioj, pasakyčiau, painiavoj pasaulio, tokiose įtampose, jis visuomet buvo labai tiesus. Tiesus ir atviras. Tai yra be galo sunku. Manau, kad tai, nu, sunku čia, kaip sakant, lyginti tą mūsų politiką ar europinę politiką, bet tas yra visur. Tas yra visur. Reiškia, jo tiesiog mastelis buvo galbūt didesnis, atsakomybių laipsnis didesnis, bet mes visi, ypač politinį darbą, dirbant diplomatinį darbą, ta išlaikymas tokio tiesos ir atvirumo yra be galo sunkus. Mes mastelių nejaučiam, nes, nu ką, reiškia, jeigu tu esi diplomatiniai susitikimai, diplomatiniai, ko tu gini savo šalies interesą, tu turi apgauti savo priešininką, turi jį nugalėti, bet išlaikyti tą žmogišką tiesą, žmogišką atsakomybę tiesai, išlaikyti tą, va būtent, atvirumo to pačiu, neužsidengiant, užsislėpiant. Jis sugebėjo, tai reiškia, kaip reikia išlaikyti vis dėlto, tai turėjo būti dvasios žmogus, maldos žmogus, nes kitaip savo vidaus neišlaikysi, kad galėtum atsiverti šitokiose auditorijose ir šitokiose aplinkybėmise. Tai iš tiesų buvo labai dvasiškai stiprus žmogus, kuris, nu, atlaikė garbingai tas sunkias pareigas ir tokiose sunkiose aplinkybėmis ir davė istorinį impulsą katalikų bažnyčiai ir visam pasaulyje. Tai ačiū Jums už pokalbį. Su mumis buvo buvęs Lietuvos užsienio reikalų ministras, taip pat ir ambasadorius prie Šventojo Sosto Algirdas Saudargas. Iki kitų susitikimų.